Sveiki, čia Vardenis ir Pavadenis. Ir mes žaidžiame DayZ. Taigi DayZ grįžta į jūsų kompiuterio ekranus. Arba į telefonų, arba į planšetinių. Taip, teisingai. Ar maršai. Ir mes esame čia Černogorske. Ir šiuo metu žaidžia Pavadenis, tai esu aš. Ir mes bėgam į šią nustavę parduotuvę. Kuri neturi pavadinimo. Thrift shop. Zvėzdagi. Vėzdas. Vėzdas. Kas čia nieko nėra? Aš vežlys, vežlys. Sneiki, sneiki. Sneik. Kad yra ta tušė? Daug žaidėjų gal šiuo serveryje. Dabar tai viską pakeičia. Bet kažkas turi, pak, kompasas. Kad šitų nereikia. Gal baterijos bent kiek reikėtų, bet aš nenoriu. Kompasą iš viso kamerį. O, čia walkie-talkie. Na, nežinau, tau reikia. Ne, galima su visais kalbėtis. O kam tu kalbėtis su visais, kai čia yra tavo priešai, pavyzdžiui. Okei, bet vis tiek reikia pamėginti. Žinau. Kompasą. Nežiūrėk, paėmė attach. Damage, įdomu, ar jis veikia. Ai, nu žodžiu, užinsa. Žinau, kad reikia pasirinkti channel ten, kur tu gali pasirinkti kalbėjimą, ar tada spaudi kalbėti. Šito reikia, šito. Taigi galima prie to šulinio pasipilti. O čia ginklas nuo zombių, puikiai turėtų suveikti. O, dar gal pakankamai nėra labai bloga pradžia. Pradžia visą nebloga, tiek sakys. Geriau iš tikrųjų susikišiu atgal į savo... Ką? Į savo... Į tuščią vietą už nugaros. Nuskambėjo labai žiauriai. Nuskambėjo. Dar čia matosi, o ten toli miestą su dangoraižiais. Jo, gal teks aplankyti. Bet kažkaip uždarytos durys, šiaip jeigu uždarytos durys, tai kaip tik reiškia. Kad turėtų būti daug lūto. Ir nieko nėra. Ne, tikrai nesidaro. Kažkaip čia irgi nieko nėra. Ačiū visi, tiesiog mus apmulkino uždesnės. Troliai, ei jūs troliai. Open door 4. Parašyta buvo ką tik labai daug durų, tai sunku nuspręsti. Nežinau dėl šitų, bet aš nežinau, ar dėl shotguną čia rastume. Čia mes net čia jeigu rastume, gal pat lėvės pistoletą, bet... Nu, pistoletas vis geriau negu nieko, aš tikrųjų. Jo, bet ten galime ir kirvį rasti, kuris yra žymiai vertingesnis. Kas čia bevertis namas? Čia kas vėl trolina gal... O? O, bet turim aprangą. Man labiau patinka šitie mėlyni mašiniai. Dar kišenį daugiau turėsim, va. Jis alkanas, bet aš nežinau, galėjom ir gerti. Dar nereikia gerti. Ne. Hungry, bet supranti, gerti reikia, kai yra thirsty. Aš anglų nemoku. Bet jam gal padės, nu ką žinau, nori valgyti atsigerti, nu biškutį padeda. Nu, nežinau, čia gal... Padeda! Įsitikinau ką tik. Bet aišku, labai trumpam, nes mes labai mažai turėjom to gerimo, tai... Vėl reikės greit gerti, nes šiaip tai reikia prisigerti, kol rašo full. Nes dažiai šiaip būna jis baisiai alkanas užkandu vos. Žiūrėk, jis duos, nereikia? Ne. Šiaip būna apkabos dažnai. Nieko nėra. Nieko? Ir tenais apranga yra kažkokia. Green jeans. Kas tai? Brown gerai. Gerai brown. Su stilium bus. Jo. Kažiai atrodys gerai. Na gerai, prasidėsiu. Ir būteliuką. O, kita kalba. Dar su tokiais marškinėjais irgi stiliau. Jo, stiliau. Kažkia. Čia kažkas mirė? Gali būti. Jo, ne, čia kažkas nukrito. Kažkia. Čia plaktuka, o, dar mes. Ne, čia kažkas... Būteliukas buvo kažkoks. Ne, tai nereikia. Ten nukrito žmogus tiesiog. Jam šalta jis. Batų, ką man tai batai? Jam šaltų tik kažkokios striukės ras, nes jo rašo jam. Aš nežinau, ar čia yra tas pistoletas, bet... Pirmas video... Aš jį iškeisiu. Aš nežinau, ar čia yra labai geras pistoletas. Aš čia labai seniai šitą žaidimą... Čia senas, bet aš... Jeigu pagal kurą skaičiau, bet... Bet aš seniai labai nežiūrėjau, tai aš nežinau, kokių čia ginklų atsirado. Buteliuką palikom. Sakėt, buteliukas gal yra turbūt reikšmingesnis už ginklą? Nežinau. Čia argumentuotina, iš tikrųjų. Man
atrodo pistoletas, aišku, neužtaisys, bet reikėtų jį vat čia nutemti tą. Galim būti. O, aha. Čia bintai. O, žiūrėk. City beach, rack, rack, city beach, rack, rack. Combine. O, ne, aš net negalėčiau panaudoti, jeigu reikėtų. Ai. Per daug sugadinti. Ada. Nuo šalčio. Nes raudona, buvo kol irgi raudona. O, o, turim kompaniją. O gal pradžiukinsim? Aš daug kartų buvau pradžiukinsim. Be kulkų? Be kulkų. Bėk. Shit. O, kruvės nebėga. Stupid zombie. Dabar aš nežinau, kur mes bėgam. Nežinau, bėgam. Lik miesto gal. Nu, kai reikėtų, jeigu bėgtume, tai reikėtų dviejų aukštų pastatų. O, koks pastatas gražus. Čia lėktuvas regis, jį pataikė, mačiau. Va, žinau, va ten dažnai va snaiperiai ten užlipo, ten yra kopičias kitoj pusėje. Jau kažkas labai snaiperis. Aš pažiūrėjau, kad guliu snaiperiai. Tai yra, šiuo tavai snaiperiai. Pau, gal tikrai turėtų guliuoti. Nu, šitą gal aš pažiūrėjau, pažiūrėk. Tai varysim ar kaip mes čia darysim? Pažiūrėjom šitą patatį į tą varą. Žinau, kad ar ant šitą pastatą galima užlipti. Bent jau per modą, va čia yra toks laidas, už kurio užsikabinė. Ne, į vidų nemanau. Tai negalima. Už tai va čia reikėtų pažiūrėti. Gal zombis skrat? Ne. Lėba kaip kopičio. Jo, aš žinau. Deizygi, deizygi. Na, aišku. Ai, tai reikia ugnį pasidaryt, jeigu šalta. Na, be malko ugnį, o nesu, kad reikia pasidarysime. O tokį mes meni nuskirsim. Pasidarė galim sudėkit. Wow. Nu ką, jūs? O, lėktuvas. Žiūrėtų baigtis jūs? Ten yra kranai, aš nežinau, kur galima būtų aplankyti. Kitame jie turbūt tą miestelį aplankysim, bet aš kažkaip noriu pažiūrėti vai... Ne, ai, žinau, kažkaip aplankysiu, sak, tos pastatus, va, šitos paprastus. Gerai. Dabar ar kitoj pusėje yra laidai, bet... Laidai dažnai iš dviejų pusių neina. O! Tu žiūrėk, atsargiai čia turbūt. Aš girdžiu zombius. Tai jis yra pačioj. Zombius. Ar zombius? Aš tik vieną girdėjau. Ai, na aš ir tik vieną girdėjau, bet... Ką aš žinau. Aš žinai girdžiu zombius tik tada, kai jie kviečia kitus zombius. Geri marškiniai, net ne... Tu čia galimas dėl to jais? Ne. Ne. O. Tie zombiai visiškai durni. Per šitą žaidimą peršilti galima? Peršilti? Nežinau, sakė, ten temperatūrą aš skaičiu atsirado. Vat dėl šitą nežinau. Apibėgsim. Nieko, nieko gero. Paltas yra. Tai yra ne paltas, o striukė. Tai jau striukės reikia tam. Atkai aš ją paimsiu. Nu žodik tą zombį. Tiksliai! Tu nežinoji šitą. Gerai. First person. Traukis. Ne, aš prašom. Kaip jis? Atsijungti! Durnas jis? Jis nemiršta. Aš jam dar kitą trinkiau. Ne, tai čia pabaiga mūsų bus. Ne, nebus. Come on, durniau! Atsijung! Atsijung! Čia galbūt sugalintas šitas galbūt? Kas sugalintas? Lūžo koja. Bet aš visiek vaikštau. Atsijung! Eik tu savo. Nebirt pagaliau. Ką darom? Mirsim. Kruvėkim. Palauk. Tai nusimk. Nenusižudykė. Ne, aš noriu nusimt. Ne, mes atsijungsim. Kaip suprantu, tu Maikės nemoki nusimt. Ateisi, bugai. Bugi, bugi. Vis kruvėm dar. Jo, iš užpakalio. O! O, pagaliu. Po 10 minučių. O,
Supliešiu, eik tu savo! Tu vėl išdalo geras triukė. Štai mums pabaiga, tuoj grįšim.